pabendrauti su juo ir paklausti kažkokių tai klausimų apie tenisą tikriausiai, apie tai, kiek jis treniravosi, kiek jis žaidė, pas ką treniravosi, kaip jiems sekėsi, ką jis galvoja dabar toliau, apie savo karjeras ir taip toliau, ne? Tai jūs galite drąsiai klausti tiek Richardo, tiek Luko. O kur jums dar reikia kamerą? Viskame kame. Žinok, tobulėjimų ribų nėra. Jeigu tik kažko sieki, tai visada randi tų spragų, kurias reikia užpildyti. Ir jas gali užpildyti tik dirbant kiekvieną dieną. Nesvarbu, ar mokykoj, ar aikšteliai, ar dar kažkur. Viskame kame. Tai vat, tikrai net, nežinau, ką net pasakyti, nes viskame kame reikia tobulėti. Nu, bijau. 120 kažkiek, nežinau, nežiūrėjau reitingą šiam dienom, bet kažkur tai ten. Jūs jau geriau turit žinoti. Nu, Rokai, skelb. Kaip jūs suvaldote nervus, kaip ir važinėjate? Mačo metu ar po mačo? Mačo. Mačo metu sukandi dantis. Ir pasakysiu savo, kad jeigu aš dabar nervuosiu, aš tikrai pralošiu. Jeigu aš nesinervuosiu, aš turiu galimybę laimėti. Tik tai taip. Žinosi dabar Rokai. Tik tas Rokas aikšteliai. Na, užsispyręs. Tai gerai, užsispyrimas geras dalykas.